Na kągi, atsirado viena kita papildoma įplauka ir mes jau pavojingai arti finišų. Lukas užuodžia formuojamų užsakymų kvapą. Ačiū Jums be galo ir einame prie video. Na ką, vėl ardom visą šitą mūsų variklio skyriaus viršų. Tik šį kartą ne dėl pačio variklio, ne dėl ten tų dalykų visokių, bet kai aš kodavau ten visokius per NCS ekspert, buvau išjungęs, kad skydelėje nedegtų čekas variklio. Nes tada ten tas pastovė klaidas metį katalizatorius, žodžiu, ten sprendim. Tai dabar, kai jau sufiksinta tas viskas, čekas, nu, realiai klaidų nemeta, aš norėčiau, kad tas čekas degtų, kai kažkas nu ateity, jeigu ten suges. Ir žodžiu, per NCS ekspertą bandau aktyvuot, bet tiesiog neįsirašo į kompą tas kodavimas. Tai išsiaiškinau, tiksliau parašiau ten tam dėdėj, kuris mum kompo softą perrašė. Tai po šviežio softo perrašymo, ten žodžiu ir atstatymo jo, kaip jisai ten viską darė, kad mašina susidraugautų su nauju softu, tai yra 10 valandų, per kurias turi sukoduot kai kurias funkcijas, kurių paskui jau po tų 10 valandų neišės koduoti, jau nepriims kompas kodavimo. Visos kitos koduojasi, bet ten vat kai kurios kažkokios svarbesnės nesikoduoja. Turim problemą ir programiškai neišėna nieko ten padaryti, reikia ir fiziškai daryti, tai reikia išsimt kompą, išlituoti iš kompo čipuką, iš to čipo nuskaityti kodą, tada tą kodą siūsiu aš tam žmogeliui ir jisai jį modifikuos. Tada man atsiūs atgal, tada aš iškepsiu į čipą atgal tą kodą visą, įdėsiu į kompą ir arba viskas, arba dar reikės kažką programuoti dar papildomai, bet žodžiu, toks procesas. Tai, nu, anksčiau ir vėliau vis tiek reikės daryti, vien dėl technikinės, kad čekas turi užsitekti, kai degimą įjungia, jeigu neužsidega, tada, nu, nepraeisi techo tiesiog, sakys, lemputę išsiėmės ar kažką ten. Na ir turime čia mūsų kompą ant stalo. Ir tas čipukas, kuris čia, man atrodo, šitas jau matosi, kad jis yra lituotas. Reiškia, kaip mum perrašinėjo, tai šitą čipuką buvo išsilitavę ir tą patį darį, ką reikės vėl daryti. Kadangi neturiu karšto oro stotelės, tai bandysim dviejų lituoklių triuką. Iš abiejų pusių tiesiog po lituoklį, tiesiog taip išlituot. Čipukas išlituotas. Na ir nešam mes jį dabar čia. Prisilituojam ir su šito programeriu nuskaitysim. Na ir viskas, nusiskaitėm čipą, išsiunčiau dėdėjai, pakoregavo per kelias minutės, čia kelias eilutės tiesiog ten, kur yra tos moto valandos, ar kažkas panašaus, ir viskas, įkepėm, tai dabar ką, nešam lituot atgal, surinkom, viskas veikia, kad ir kaip būtų keista, susilitavo ten gražiai iš tikrųjų, susikodavo irgi, viskas ok, lemputė dega spidometrė, tai reiškia viskas veiks. Ir dar liko iš esmės du dalykai, atrodo, kuriuos norėčiau iškoduoti arba sukoduoti, tai salono lemputės ledinės, kadangi sudėtos, tai čia kai matom vieną galę dega dar, o ta priekį nedega, už tai, kad kompas galvoja, kad perdega, nes ledai tiesiog. Ir netgi salone jisai pasirodo tikrina lemputis. Nelabai radau nustatymo, kaip padaryti iškoduot. Reikės tada bandyti turbūt dėti varžas, tokią smulkmeną. Ir kitas dalykas, tai parktronikai. Pas mane šitam buferį nėra parktronikų vietų. Aš jų neplanuoju ir daryti, galima čia būtų suburt. Arba galima buferį tiesiog su parkais paimti. Bet tiesiog man nereikia tų parkų visą gyvenimą, be jų važinėjau ir nenoriu tiesiog tų sistemų, ypač kai maža mašina ir ten matai viską, ten kokiam autobusui, tai pilnai suprantu, bet tokiai mašinytė, tai dar pagalvosim, kaip galbūt pabandyti atjungti visai modelį parktronikų, nes dabar atjungti tik tai davikliai. Įsivaizduojat, pravažiavau jau apie 10 tūkstančių su šitą mašiną ir dabar tik tais vat išsisprendžiau, nu, prieš kokius 300 km tik tai išsisprendžiau čia visas tas problemas. Tai jo, biškai užtruko. Tai pirmukas kaip ir pasiruošęs jau dažytis, Mariko sakė priims neužilgo ir manau sekantis video bus po dažymo. Tai va, biski per vėlai čia sugalvojau pafilmuot pradėti. Žodžiu, dedam kalonkių greidą. Principė logikas, tai susiradau ten patį pigiausią variantą, po vieną kalonkę susipirkau. Čia dabar tai standartas visiškas ir keičiam dabar galinės. Tai čia matosi vien iš magneto, kad biškiai galingumas skiriasi. Šiaip dabar čia standartas likęs dar, čia sudėjom tą logiką. Šnipštukus tik tai dėjau tiesiog kažkokius, kokius turėjau belekokius, nes nu, šnipštukom realiai ten netaip jaučiasi performansas, nu principė performina ir pigus šnipštukai, tik tai kokybė gal tai nestebukas, bet šiaip normalus.
sumetėm čia tiesiog, kad aukštų būtų ir iš galo. Bet kas liečia žemus, tai nelabai jaučiasi skirtumas, nu bent jau čia taip įkišus galvą žiūrint. Bendroji sumoje turbūt viskas matuojasi ir kokybės ten dalykai visokiai. Bet kokia atveju, upgrade'as ir faktas, jeigu galingesnė, tai jinai ir daugiau turi daryti dalykų. Šiaip vien jinai turi eigos daugiau pažiūrėjus į šitą lėkštę, tai automatiškai jinai turėtų daugiau oro judint ir aišku, kad geriau performant. Bet šiaip jos čia gale mažytės, tai žodžiu, turim ir Logico subus, kurie yra po sėdynėm. Pas pirmuką būna originaliai irgi, tai pas mane dabar originalas, bandysim irgi svapint Logico. Ir šoninės kolonėlės turyse irgi turim Logico. Šnipštukų vėlgi neturim originalių, nes ten jie brangiai prašo ir, žodžiu, nepavyko nukirst pigiai. Tai vėlgi dėsim aftermarketą, bet kažkokį reiks nusipirkti normalesnį, nes ir neturiu daugiau aš jų ir šiaip nepamaišys kažkas kokybiškesnio, manau. Tai vat, toks upgrade'as. Dar įdomus dalykas, pirmuko kupo ir hatchbacko nuo vidurio, kaip mano, tai stovi tokį vat garsiakalbiai duryse su mažais magnetukais, tai čia, kitaip sakant, greičiausiai yra vidutinių dažnių garsiakalbiai. O pavyzdžiui, kitur durį dedas jau didelis, su dideliu magnetu, tai spėjau, kad žemų dažnių, nes palauk, nors ir į kitur durį eina subai apačioje. Nu, nežinau, iš tikrųjų, kodėl taip yra. Logiškai mąstant, į durį sudėjus iš sedano durų turėtų geriau grot, bet nežinau, gal ir priežastis, kodėl šitos dedamos yra. Tai žodžiu, nieko nebandžiau išrasti ir sumesim šitas. Ir matysim, žodžiu, kaip yra. Taip pat kol kas prisisuko Logico kolonkės į originalias vietas gale be jokių problemų, tiesiog bolton. Bet gale priklauso originaliai irgi aukšti ten, kaip ir sakiau. Tai čia jiem nėra kaip ir vietos, tai būna šita plasmasė kitokia. Tos plasmasės vėlgi negavau papigę ir nematau prasmės mokėti vien dėl žvaizdą. Tai tiesiog taip ant viršus užmetėm. Nes šiaip galvojau, kad tuose kitose plasmasėse ten akustika kažkaip kitaip gal padaryta, ten kokį oro, ten tokai panašiai, nu žodžiu, kad geriau skambėtų, bet pažiūrėjau, kad tas pats ten išvaizdo viskas yra. Ir dar vienas labai svarbus dalykas, Logicas ir prieš Logica, ten Professional ar kokia ten žodžiu skaitosi Hi-Fi, nes šita mano yra prasčiausia, tai prasčiausia yra mano kaip dabar, tada Hi-Fi ir tada Logicas. Tai Hi-Fi ir Logicas dedasi su stiprintuvais kolonėlių. Aišku, kad jas išvežtų normaliai ir panašiai. Pas mane, aišku, dabar jau nėra, nes yra basicas tiesiog. Bet kadangi yra Androidas, kuriame yra galingesnis stiprintuvas negu tam basic'e, tai tiesiog mes čia žaisim žaidimą, žiūrėsim, kiek veža Androidas. O šiaip tai turiu mintį, kad reikėtų stiprintuvą įsimest gal irgi. Ir tokio būdu tiesiog sutvarkyti, kad išvežtų normaliai kolonkės. Jeigu jų neišvež. Žiūrėsim, žodžiu, kaip ten skambės. Ir, žodžiu, jo, ardomės šitą pusę. Pasiėmėm dar vieną trūkstamą šitą bobiką, kad bagažiniai nebarškėtų. Aš čia vadasai dingęs. Žodžiu. Na ir pereinam prie subų. Turime, vat, irgi Logico subus, kaip matom, vien iš spalvos. Ir, žodžiu, jie posėdynė. Sėdi savo čia gyvena, tai turim čia va vienas groteles. Sėdynę išsėmam prieki varščiukai gale. Ir žiūrėsim, kaip jie keičiasi. Nesukeitęs, bet įsivaizduoju, neturėtų būti sudėtingai, tikiuosi, nereiks čia kelto kelimu. Sėdynė išimta, brudna kaip reikalas, bet žodžiu, cheminį turi padaryti Erikas kažkada, tik tai neskubu aš, nes vis dar čia tie remontai visokiai vyksta prie jo. Na ir, žodžiu, atsisukau dangtelį, tokią staigmeną pamačiau, kad čia nėra subo, ar aš čia kažką netaip žiūriu, nes čia kažkoks visiškai nepanašus dalykas, į ką tikėjau surast. Išimam ir žiūrim, ką mes čia turim toliau. Tai čia du varščiukai. Ir tada tos du varščiukus atsukus, čia turėsi kaip ir taip atsilaužti, sitraukti kažkas tokio. Tai jo, nėra čia subo. Imitacija tik tai. Nu gerai, reiškia, tikrai žemų turėsim daugiau. Šiaip keistai, iš kuris tų žemų dar tiek turi. Aišku, aš garantuoju, kad pas vairuotoje yra subas, tik pas keleivį nėra. Žodžiu, viskas zeba, vienintelis dabar galvos kausmas. Kur yra garsiakalbių laidai? Greičiausiai tai nėra, nes, kiek žinau, pravotkės skiriasi ten tų sistemų. Ir žodžiu, reiks turbūt mums du laidus vestis. Turbūt ardysimės vairuotojo pusę, žiūrėsim, kur tiksliai tas laidukas naina. Ir turėtų kitos pusės to laido trūkt arba jie sutupliuoti būti į vieną iš dviejų, nu žodžiu.
Išsiaiškinsim, bet pradžiai, aišku, čia dar pasižiūrėsim. Gal kažkur pakavotas, paslėptas, dedikuotas laiduhėlis. Tai jo, situacija, turim čia vieną suba tik tais vairuotojo pusėj. Ir čia toks įdomesnis, kombinacija įdomesnė, nu tiksliau sakant, paprastesnė, kur ateina iš magų laidai. Per vidurį du į subą, tada iš subo išsidalina dar, nu tiesiog nusikopijuoja tie laidai. Ir išeina iš kraštų ir išeina į durelės, nes jeigu suba atjungi, tai durelės negroja. Žodžiu, tiesiog tai paprastai padaryta. Nu tai mes panašiai ir padarysim, tik tai šitus laidus kraštinius iškart pajungsim su centriniais, nes šitų logiko yra atskirai išstiprintuvo, eina kiekvienom kolonkėm ten kažkas tokio, tai nėra tų kraštinių kontaktų ir nieks ten nedubliuoja. Tai sudubliuosim, žodžiu, prieš įeinant į subą. Ir jo, eis taip. Pajungę buvom šitus dar subus mūsų naujus, plaka geriau ir dar jie bus du, tai turėtų būti tikrai žemų pakankamai. Ir ką, reiškia, mums reikia ten susirasti laidą, kur eina į dureles, jį čiop-čiopint ir prisijungti papildomus tiesiog du laidus, kad eitų į logiką. Turėsim du subus vietoj, tiksliau sakant, galim jau juos kišti vietą. Taigi dešiniai pusėj realiai labai easy viskas čia pasimodino. Aišku, reikia turėti tuos kontaktus, tai tiesiog išlupau du kontaktus atliekamus iš kraštų ten anos pusės kairės. Ir panaudojau čia be fiškės, tai sutvirtinau čia su kemeriku ir gausis, kad šitas kelimas prispaus, kad nesitrauktų, niekur nedingtų. Nėra idealiausias variantas, bet 100 metų. Ir žodžiu, tie laidai eina čia, net nereikėjo iki durų vest, tiksliau ten susiradau. Norėjau jau kirpt, nes čia vat jie irgi yra tvarkingai atskirai atvesti, kur jie čia, nu žodžiu, atskirai du laidukai išsitraukia čia, prieimas puikus, užtenka kampu, ką tik tai nusardyti. Bet čia nereikia nieko ardytis ir niekur ten nieko junginėti, nes laidas eina vat būtent čia. Tai šitą laidą perkirpom, dajungim, eina į subą ir viskas. Tai vienintelis dar dalykas, ko reikia nesumaišyti, tai pliuso su minus. Galima pasitikrinti, aš pats dabar ką tik pasitikrinau įsijungęs. Iš esmės tai būna daugiau žemų, kai pajungi teisingai, o kai neteisingai, tada būna biški mažiau žemų. Nes reiškia, jie vienas su kitu kovoja subai, jeigu neteisingai, o jeigu teisingai, tada jie vienas kitą papildo. Ir kiek žiūrėjau, tai pagal mano atspėjimą, realiai taip ir pasijungė, viskas buvo gerai. Nes ant šitos kolonėlės senosios yra pliusas ir minusas pažymėta. Tai pliusas buvo raudonas ir šalia raudono buvo nu, dar kairiau su baltu brūkšniuku. Ten mėlynas liktais, ne? Koks jis ten, jo, mėlynas su baltu brūkšniuku. Tai mėlynas su baltu brūkšniuku yra pliusas. O mėlynas su rudu brūkšniuku yra minusas. Ši čia eina dešiniai pusėj, mėlynas su juodu brūkšniuku ir mėlynas su rudu. Tai mėlynas su rudu žinom, kad yra minusas, o mėlynas su juodu gaunasi, kad yra pliusas. Tai čia pasijungim, persilginom. Ir lygiai taip pat, pliusas minusas, tai kairiai pusėj pliusas, mėlynas su baltu. Nu čia gaunasi, tas laidas pasinaudojo. O dešiniai pusėj nuo vidurio minusas, tai mėlynas su rudu. Nu, žodžiu, principą supratot. Tai ką galiu pasakyti, lupa žemų normaliai, Androidas tikrai išveža, nieks čia nemirksi, nu aišku, čia ne tie laikai, kad mirksėtų lemputės, jeigu neišveža magas arba akumas, nesgi čia Androidas kaip jisai mirksės, nebent persikraut galėtų. Bet žodžiu, ant max kiek velka šitos kolonkės, tai viskas ok, finale gaunasi daugiau žemų dabar, nu, nežinau, ar čia dvigubai galima sakyti, bet dvigubai daugiau žemų garsiakalbių. Nes tikrai, viskas labai tvarkingai išsiveža, groja. Tik tai nesu tikras, kuo skiriasi šitas logikas ir hi-fi. Nu, ta prasme, tie galingumai, pavyzdžiui, hi-fi žiūrėjau, čia magnetas didesnis, nu, čia bent jau taip atrodo. Nors čia jisai pagal svorį tikrai neši čia visas svoris jo ir kažkur dar tų magnetų daugiau. Šito logiko subas vis tiek yra greičiausiai galingiausias. Lamba, dėjau kolonkės gale ir nedašutinau, kad reikia išsispręsti klausimą su PDC, tą parkavimo sistemą, kurią aš nusprendžiau atjungti. Tai reikia, kad nemestų skidelėje klaidos, kai jungia atbulinį, užsidega dabar ten, kad neveikia sistema. Ir ši čia turėtų būti tas modulis parkavimo sistemos. Tai reikia nusimti šitą žodžių šoną vėl mum.
ten rasim modulį, atjungsim fiškę ir turėtų būti viskas problem solved. Kad ją naimti, reikia naimti šitą plastiką. Čia du varščiukai po dangteliais užsikiša punkštioną. Ir čia dvi šponkės. Ir taip pat dar čia prišponkinta yra pati plasmasiai papildomai dar. Na, ir čia turime mūsų PDC moduliuką. Atjungim jau fiškės. Pažiūrėsim dabar, ar neišmeta tos klaidos. Kiek atsimenu, tai kurti net nereikia. Jungiam atbulinį. Nu ir kol kas tikti nieko. Na ką, tik buvom pradėję jau džiaugtis pirmuko teikiamais malonumais, net nespėjom nusidažyti dar šito body kito, biškį ten atsidėjo, bet nu žodžiu, su varikliu, žodžiu, padarėm kelionę link Klaipėdos, ten praktiškai po 200 km prasidėjo kažkokie tai dalykai įdomus, nustojo veikti stratified ir išmetė klaidą, šiaip tiesą sakant, naują klaidą išmetė. Dėl tepalo slėgio, bet dėl tepalo slėgio tai tiesiog būdavo, kad užvedus ten, jis kartais išmesdavo, ar nežinau, kuriuo ten metu. Bet išmetė lemdo control antras bankas. Tai ir kad lemdo zondas antro banko, reiškia prieš katalizatorių, kažką grybauja, slow response ir pan, arba kažkas to, ko ten buvo ta klaida. Tai ištrynėm klaidas, vėl pradėjo veikti, nuvažiavom 100, gal apie 200 km, be jokių klaidų. Ir tada, kai sustojau ten, žodžiu, kolonėliai, tiesiog užsidegė tepalo lemputį raudoną. Tai vėl prisijungiau diagnostiką ir, aišku, vėl buvo išmetę tepalo slėgio klaidą. Tai užgesinau ten jau, kai tik tai užsidegė tą lemputį raudoną, nes vėl nežinau, kiek slėgio buvo. Ten, kol aš būčiau prisijungęs diagnostiką, jeigu nėra slėgio, būtų variklis jau pagedęs. Paskui jau, kai prisijungiau, užsikūriau ir tas slėgis, nu, tipo, buvo virš vieno baro, tai viskas ok, laisvų apsukų. O važiuojant va, apie beveik 3000 apsukų, tai apie 3 barai laikosi, kaip ir ok, bet kaip matom šokinėje, čia va toks yra džempas, spaikas. Bet kokiu atveju aš spėjau, kad čia grybauja tas voštovas mūsų, nes jeigu būtų problema su indiklais, ten pompa, tepalo ar kažkur tai mechaniškai, tai to slėgio nebūtų ir nebūtų ten nuo kažkokios temperatūros ir panašiai, ir tai nešokinėtų tas slėgis. Bet kadangi kažkokiu metu ten vat, laisvų tas voštovas turbūt nesuvaikščiojo, kad pakankamai slėgio būtų, pastrigo ar kažkas, tai pradėjo grybauti žodžiu slėgis. Nu tai... Smėj, kad pakeisim tą voštuvą naują, užsakysiu tiesiog ir viskas ten labai galimai, kad abu tie voštuvai yra tokie ant ribos ir šitas ir to variklio, kur turim atsarginį. Toliau mūsų problemos nesibaigė, nes kaip atsimenam, antru banku buvo išmetę klaidą ten dalykai. Tai dabar antram banke yra sudėti irgi 11 klasės purkštukai, nes ten tada aš, kai ieškojau problemų su noksu tuo ir efektyvumais katalikų, tai pabandžiau pakeisti. Ir esmė, kad kaip ir ok buvo, bet kažkas visgi jam nebaisiai patinka tam antram banke vis tiek. Nes išmetė vėl antro banko lemdos klaidą, tada dar, nu tiksliau, aš pastebėjau tada, kai užmyniau gazo ir atjungi į trečią cilindrą. Tada atjungi ir antrą cilindrą, trečias ir antras cilindrai, jie yra vienam banke, tai labai tikėtina, kad ten susiję yra dalykai ir tarkim vienas purkštukas myža per daug, kitas normaliai arba mažai, mažiau ten žodžiu. Ir gaunasi, kad kada ta korekcija vienodai jų daro vieno banko, vienas purkštukas užsiliesina nesveikai ir būna per liesą, kitas maždaug kalia kaip ir normaliai arba per riebų ir žodžiu, jie principė netas nedirba normaliai. Tai čia panašu į tai. Ir jo, tai va, tai mes tokioj esam stadijoj. Arba zondas to antro banko grybą pjauna ten kažkas, arba purkštukai, tiksliau vienas galbūt purkštukas kažkuris antram banke. Tai mes dar bandysim dabar išsiaiškinti, pradėsim nuo žvakių, susisuksim antro banko abitą žvakes. Jeigu viena, tarkim, bus juoda, kita balta, reiškia viena liesa ten arba normaliai dirbanti, kita juoda, tai riebi. Tai tada žinosim dalykus, kuris riebiau, kuris liesiau dirba. O esmė, kad kompas korekcija, kuro daro antram banke, į minusą ten apie 10% kaip pilnai pašilė. Pirmas bankas viskas ten ok, ties 0 plus minus ten 5, o antras bankas, žodžiu, ten gan nemažai pasviruoja. Kadangi darosi į minusą, reiškia, yra per daug kuro, tai reiškia, kažkuris purkštukas purškia per daug kuro. Tai reiškia, tas purkštukas bus arba juodas, arba plius minus normalus, o kitas bus liesas. Tai tas, kur liesas, tas reiškia, yra geras, nes jam
kompas užliesino, numažino kuro, nors aš tikrųjų neturėjau jam numažinę, nes jisai normaliai purškė ir gaunasi, kad jisai jau liesas. Jeigu rasim tokį dalyką, tai bandysim įmest, manau, vieną mano tą seną 8 klasės, ten kažkokį purkštuką pusgyvį. Nu, gal ten vienas iš jų yra normalus, nežinau, neatsimenu, aš tiksliai dabar jau ką aš ten sugalvojęs buvau pačioj pabaigoj, kai keičiau. Bet jo, žodžiu, esmė, kad dar vieno purkštuko turbūt reiks. Žodžiu, pradedam nuo to ir žiūrėsim, ką čia rasim. Taigi, ką mes čia turim? Pagal žvakės, žiūrint, čia sunku pasakyti, kadangi kol grįžau namo, tai ten žodžiu ištrynio klaidas vėl pradėjo dirbti cilindrai ir vėl veikė stratified, o kai veikė stratified, tai yra faktas, kad lieso ir žvakės tas juodumas visas nudega. Bet matom, čia vat apačioje yra, nu, tai reiškia ties ta vieta, kur prasideda sriegis. Taigi matom čia baltą, o čia visur yra juoda. Tai panašu, kad šitas dirba riebiau antras. Tai būtų šitas purkštukas. Na, žiūrint į angaliukus purkštukų, tai irgi šitas yra juodesnis antras. Tai žodžiu, mes turim čia tokį 8 klasės, ten iš, žodžiu, tų paskutinių gerųjų alę. Tai čia kaip pasirašęs 8 klasė, plus minus good ir liesa su klaustuku. Tai arba jisai liesas, arba jisai yra kaip tik geras. Žodžiu, esmė, kad reik bandyti dėti, nes ir šitas pagal žvakės, pagal viską mažokai kuro davė, tai gali būt, kad prieš tai buvęs tiesiog per daug davė ir vėlgi nuliesino ir gaunasi, kad šitas liesas, o tas vis tiek šūdas. Dabar gausis tada, kad antrą išimam ir dedam vietoj to šitą, nes jie būtų tokie į liesesnę pusę, arba gali būt, kad į tą, kur reikia pusę. Sumesim, pririšim, nuimsim adaptacijas purkštukų tik tais, nes manau, kitų nelabai yra prasmės nuiminėti. Ir bet kokiu atveju matysim iš karto, ten problema yra ar nėra. Nu, gal ne iš karto, bet pagal korekcijas, nes buvo minus 10% pilnai pašilus varikliui. Tai matysim, kas darosi tiesiog. Ir aišku, kaip ir negalima, jų būtų jau maišyti 11 klasės, gal iki 9 galima maišyti. Ir nuo 9 žemyn irgi galima maišyti, nu, reiškia, yra kaip 2 grupės. Bet, žodžiu, čia jau šiuo atveju galimai net neturi reikšmės, bet pamatysim iš tikrųjų. Pagal tai, kiek aš čia žaidžiu su tais purkštukais, tai kaip ir buvau sakęs, man atrodo, kad čia realiai reikia tiesiog sudėti visus naujus purkštukus. Ir viskas, tada atmeti tą variantą ir greičiausiai viskas susitvarko, kas liečia su purkštukais ten dalykais. Bet kadangi jie kainuoja krūvą pinigų, yra tik tai krastui, tai jo, vat už tai taip ir šudeliauji. Bet iš karto, vat reikit galvoj, kad jeigu bandysi taip šudeliauti, tai vat taip ir šudeliausit ilgą laiką, kol surasi tuos normalius kelis purkštukus. Ir tada, kai vienas vėl kažkada nusproks, tada vėl bus reikalų surast kuris. Ir, žodžiu, tada surast naudotą, kuris nešudeliaus. Žodžiu, tiesiog pasaka be galo. Tiesiog, čia yra toks variklis, vat, su tokiais purkštukais. Variklis kaip variklis, čia purkštukai tiesiog tokį panaudoti, su kuriais reikia užsiknisti ir merkti pinigų. Man čia realiai visiškai nepatinka šitas dalykas. Ir realiai paėmus, tai čia, kad ir kiek sutaupytum suveikiančią tą stratified sistemą, kuro sąnaudų prasme, ten 1-2 litrus turbūt lyginant su paprastų variklių 2 litrų, tarkim senesnių N46. Ir tai čia labai gal. Vis tiek šitie purkštukai iš karto vieną jau pakeitus dingsta visos tos ekonomijos. Ar aš rekomenduoju šitą variklį? Nope. Ar jį sutvarkius, jisai važiuoja, viskas ok? Taip. Bet jį reikia sutvarkyti ir palaikyti sutvarkytą. Žodžiu. Nu, šito meto vat BMW varikliai, BMW benzai, dizeliai realiai kažkaip jie ten grybą pjovi. Prasme, daug visokių pridarė naujovių technologijų, atpiginimų, su ploninimų, ekologijų. Aišku, juos irgi smaugė ekologų, ten tie dalykai, tie gaidžiukai, kur ten už tą visą dalyką atsakingi. Tai yra tame turbūt didžiausia ir esmė, kodėl čia yra pridaryta šitų nesąmonių. Bet reiškia, jo, patikimumo trūksta. Ir biški užsiknisimas surast kai kurias va problemas ir brangiai kainuoja kai kurios tos problemos. Taip kad jo, pirkit senus triperius, važiuosit ir vargo nematysit. Kartais vidury kelio iškris ten koksai, nežinau, generatorius, pasimsit už 10 eurų kitą, prisisuksit ir važiuosit toliau 10 tūkstančių. Bet jo, norisi naujos mašinos, viską pribambasai, niekur nebabėgs realiai nuo šitų dalykų. Ate pate blogai. Gavome Mariko iškvietimą dažymui,
Taigi pirmukas pagaliau bus nudažytas. Ir vos nepamiršau dar, mūsų 30 edition slenkščiai irgi bus nudažyti. Pagaliau uždėti ir bus baigtas reikalas.